O kas jei jo viziją netaip supratot? Tuomet turi išsiaiškinti tiesą, brangutė, nesi buvo apie tave. Nekalbam apie Bruno jau daugiau. Nekalbam apie Bruno. Bet mano vestuvių ryte, vestuvių ryte, ruošiame švęsti nebuvo dangui debesų. Nebuvo dangui debesų. Bruno atėjo. Vida teskio Bruno darė gali lyti. Kam jai pasakė? Mintį dar bandžiau stabdyti. Imkite skaitį senelio. Uraganas jungė mus. Nustabdy diena, bet niekada. Nekalbam apie Bruno jau daugiau. Nekalbam apie Bruno. Hei, mes nuo mažamės Bruno bijome ir vengiam. Jis kažką pastovi visą panosį bambą. Smėlis vyratės keisti jo šnabždėsiai. Ir už tokią galę jis moka brangiai. O senelis su šeima nepergyventi stengia. Suprasti pranašystis keblų nepaprastai. Ar supratai? Gigantas jis dažnai nešiojosi žiūrkės vardu, kai šaukė tai lėtėjo mąstymas. Tai sapną jis atims, tai riksma tavo krims. Nekalbam apie Bruno jau daugiau. Nekalbam apie Bruno. Sakė žuvelė nugaiš ir tai tiesa. Man sakė pilvas užaus, pasakė ir va. Pasakė, kad plaukai nusrinks, daiga jau plikas visai. Tos pranašystės jo pildosi tikrai. Sakė jis už dieną. Bėgs naktis, taps tikrovė svajonė sena. Sakė jis, kad gale man prinoks, tarsi vyn, medžio kekė rausva. Žinok, Marijano patelį. Sakė jis, kad svajonių žmogus nepasiekiamas lės, kitai pažadėtas. Aš jį girdžiu. Ei, sesė, prašau.